Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Žinot, kada gyveni daugiaukščiam name ir viskas yra bendra, tai ten už šilumą nieko negali sutaupyti, o elektrą tai aš jau pat bandau taip. Yra va, dieninis, naktinis ten tarifai. Aš skalbiu tik tai savaitgaliai. Jau iš principo lyginu, skalbiu, nustengiuosi visus tokius, kuriuos su elektra darbus atlikti šeštadieniais, sekmadieniais. Mažėjęs, kiek sutaupote taip? Žinot, vieną kartą skaičiavau, ten miseris, aišku. Didelio skirtumo labai nėra. Bet vis tiek kažkiek tai, nežinau, kiek gal per metus, net negalėčiau pasakyti kiek, bet žinau, kad šiek tiek mažiau. Ten turbūt dešimtim kažkiek, tai kelias dešimt gal, nežinau. Tai. Šiaip kaip ir tėveliai sakytų, kad turi ten tų minčių, kad reikia užgesinti šviesą, visą tą jie tą daro, bet reikia dar labiau jos mokyti dėl to, kad, pavyzdžiui, kada verda arbatinuką, kad jie kažkaip tai pripila iki pat viršaus, žinai. Tai sakau, jeigu dviesi darotės kavą, tai užtenka tiek ir prisipilti, nereikia daugiau ir taip taupysit elektrą. Kaip dar elektrą? Tai visų pirma, tai jo, užgesinė šviesa, jeigu išeini iš kambario ir šiaip nelaikyti be reikalo tos elektros. Antra, tai nežiūrėti televizoriaus. Ir tada nežinau, ką čia mes dar dabar taip iš karto galim sugalvoti. Tos yra elektros lemputės, kurios yra taupančios. Po to, jeigu yra galimybė, aišku, dujinė variklį, o ne elektrinė, arba indukcinė, pavyzdžiui, jeigu yra elektrinė, tai tada indukcinė reikėtų turėti. Indukcinė tai labai greitai iš karto prikaista vanduo, užkaista vanduo, užverda jo ir tada yra žymiai paprasčiau. Lygiai taip pat yra labai daug būtinės technikos, kuri vartoja, dabar yra specialiai išleistos, kurios vartoja mažiau elektros. Tai nusiperki siurbliais, nes yra, tarkim, ten 800 vatų, bet siurbio lygiai taip pat kaip 2000 vatų siurbliais. Vandenį kaip taupam? Nu ką, nesiprausiam. Turbūt pagrindiniai tai valantas dantis užsisukti vandenį ir vonios neprileisti, o šiaip tai į tualetą vis tiek eini žmogus, nori, nenori. Yra ten dar tų visokių jo tualeto, kad gali nuleisti pusę ir gali daugiau tenais, jeigu atitinkamai pagal ką atlikai. Tai jo. Ne visur, bet ten, kur daugiausia naudojam, tai įsuktos lemputės šitos taupios. Kovoju su šeima, kad išjunginėtų šviesą išeidami iš kambario. Greit padės naudojam. Elektrinį plytą pakeitimai naujausia. Kas daugiau? Galiu palyginti, pavyzdžiui, broliui savo šeimą neišeina tvarką įvesti, tai jisai maždaug pusantro kartų daugiau moka už elektrą. Panašus būtas, kaip mano. Ką čia gali daug pritaupyti? Vis tiek visur, ką reikia, tai naudoja, o kai be reikalo, tai aišku, neleidžiam. Irgi galima, pavyzdžiui, kai plauni indus, pavyzdžiui, kai atsisuki atgal, ką nors paimti, galima ir išjungti karštą vandenį vienai minutėliai. Arba galbūt šitą, kaip vadinasi, rusiškai struja, biškį mažiau padaryti. Taip. Elektraks dieną nedeginau, seniau laisvai deginau visur visą kitą. O kiek tik tai būtinumo atveju. Turiu tas visas, kur lemputės, kur pirko, dabar, kur pardavinėja tas taupės. Ar mes padedasi taupyti ar ne? Nepajaučiau dar, šiaip kiek pusę metų jas įsisukęs esu, nepajaučiau, negaliu nepasakyti. Gyvenam šiaip naujos statybos name, tai mokesčiai iš tikrųjų nėra labai dideli. Praeitais metais, kai buvo šalčiausia žiemos mėnuo, tai, man atrodo, už visus mokesčius išėjo apie 300,5 litų. Taip, patys. Autonominis šildymas. Grįžtam ir iš karto įsijungiam šildymą. Jaučiasi, nes gana greitai įšyla radiatoriai. Valaus dantis visą laiką užsuku vandenį, bet šiaip nepasakyčiau, kad labai stipriai taupom. Vis tiek, raustis reikia, plauti indus reikia, viską.